nuotykiai prasideda dar neiškeliavus. Išsiveržė ugnikalnis ir va, čia tau. Keliai, kur mes buvom suplanavę važiuot, yra uždaryti. Panašu, kad mes čia į antrą aukštą nepapulsim. Va, va, ir mūsų čekas. Čia jau visoka, visoka. Normaliai, matėm žmonės, trupom rankojom iš šokas, tai vadinasi vasarai čia. Bet einam, pasiimam gulbę ir jau mausim savo gėlio. Gyva, negyva. O, nu beveik kaip namie. Sėdam į gulbę ir varom. Skambinė žmonai. Žmonai neskambinu, žmona kietai miega. Tai jausmas. Nu kaip jausmas, ką žinau. Šalta, niūru, noriu namo. Tai gal išleisite eisi? Nu ką, blem, orlaivis išskrido. Gal tiek to, dar pažiūrėsim, kaip čia šviesoj viskas atrodo. Tai va, ant spidometrų 0-0, pažiūrėsim, kiek mes čia įvažiuosim, turim kažkokią navigaciją, gal jinai mums padės čia nepasiklyst, tai varom į viešbutį, pirmąjį savo. Islandija mus pasitinka ugnikalniai, kiek čia matas. Tai arčiau privažiuoti nelabai išeina, bet vat ant kelio tai žioklių pristoja. Kas įdomiau, kad vėjo toks, kad mašinas tibuoja patrūkai. Nu, tiek pripavėjai. Sakau labą rytą, pirmą kartą svetingoje žemėje Islandijos ir noriu papuošti automobilį lietuviškais atributais, kurie atneš į šitą salą daugiau šviesos, spalvų. Manyčiau, kad mums visos kelionės metu sėkmingai saugos. Land Cruiseris jau ir taip šventa karvė. Šventa karvė, jie. Šventa karvė. Nu čia šventa gulbė šiuo. Dabar dar tokį dalyką atliksiu, turiu nuo seną lipduką, nuo tos kelionės, kada planavom. Kažkada tai prieš 4 metus COVID-as pakišo koją. Ta pradžiu, bet... tu čia apie šitą salą svajoji 4 metus. Jo, nesvajoju. Suplanavęs buvau prieš 4 metus, bet... Tada pakišu mum koją, kaip minėjau, COVID-as, tai dabar reikia gražinti istoriją į skolą. Sutiksim lietuvius, lietuviam irgi bus smagu pamatyti lietuvišką gulbę. Numerius dar būtų gerai pasikeisti. Gerėsiu kitą kartą, gal ir su savo atvažiuosiu. Dabar tai kol kas, kol vyksta tyrimieji moksliniai darbai, tai pavažinėsim su vietu. Va. Gulbė kelioniai paruošta. Keliai tuštis, landų nesimato, matyti įsigando radiacijos, nes tokių saulėtų dienų, kaip čia mums pasakojo, kad būna per 2-3 metus viena. Bet mes, tai... Pakankamai ilgai reikia laukti. Tai va, va, tai mes tos radiacijos nelabai bijom. Ir kol kas keliaujam per lygumas, bet manau neužilgą atsidursim jau prie pirmojo krioklio. Aš jau matau pirmąjį Islandijos krioklį. O, taip gražu. Islandiškas Facebook'o post. Numeris 1. Ir vėl krioklys. Ten toliau va aikštelė, balkoniuks, eisim iš ten pažiūrėti. Šiandien mes keliaujam ten, kur keliauja visi. Va štai taip atrodo Islandija nepagražinta. Ir rytoj dar keliausim ten, kur keliauja visi, o poryt mūsų maršrutas jau nusidrieks ten, kur apart mūsų turbūt daugiau niekur nebus. Kaip atrodo Islandijoje lankytinos vietos? Tik ant atvirukų, tuščia ir gražus kriokliai. Važiuojant auksinio žiedo, viskas labai gražu, bet... Mokėt reikia už parkingą. Aš galvoju, kad gal mes nei mokam, nei žiūrim. Pamatysim tų krioklių, galiausiai grįšim pro čia. Ir jeigu jau taip būsim pasigedę, to krioklių susimokėsim. O dabar važiuojam toliau.
tik atsitraukėm keliom minutėm ir va šia tau. Mes ne mašinoje buvom kokias 5 minutės. Nu pagaliau mūsų gulbė žvirkeliu važiuoja. Dabar išsukom mes iš to auksinio žiedo kelio, truputį ant žvirkelio ir pažiūrėsim, kiekgi žmonių prie panašaus krioklio, bet ne trasoje. Tai va, gerbėmėjai, atvažiavom, stojom, važiuojom į parkingą prie panašaus krioklio, gal kiek mažesnis, bet jisai nėra aukso žiede. Ir šia tau, parkingas tuščias, eisim pažiūrėti iš arčiau, čia jau eisim. Nu, pasidžiaukime eiliniu kriokliu. Lietuvoje, nu, tokio dydžio krioklių neturim, mažesni pas mus. Jei nepasiimėj pakankamai maisto į kelionę, gali visada sustoti tokiose vietose. Tik tai reikia turėti galvoje, kad čia bandelės maždaug 5 kartus brangiau negu Lietuvoje. Bet pasirinkimas yra. Ir visą tai įsivertinus visai neblogai. Atvykstam į dar vieną objektą, tai yra urvai, uolos. Aš čia pirmą kartą dar irgi nelabai žinau kas, bet to išsiaiškinsim. Parkingas nemokamas, o tai žiūrėjau vienas iš svarbesnių kriterijų, žiūrint vietinės žymybės. Nu, tuo ir baigėsi uolų apžiūra, nes paaiškėjo, kad čia parkingas mokamas. Ir matomai, kad mes mausim atgal iš čia. Nes ta aula, tai matyt, kaip panašu kažkas įsklepa, bulvėm laikyti netgi uždaryta. Kada eini prie eilinio Islandijos krioklio, tai čia yra, man bent jau įdomiausia, ne pats krioklys, bet tas skruždžių takas, skruždžių laiptai kalna. Lipa žmogiukai, gražu žiūrėti. Kur milijonas žmonių, šimtai automobilių, bet vaizdas tikrai, kad to vertas. Vaizdelis tikrai nerealus. Drąsuoliai tai net lenda po to krioklių. Mes lietuviai netokie, net čia ko šlapintis. Parkingas prie vieno įdomesnių krioklių. Kuo čia šita vieta dar gera, kad ir parkingas nemokamas, ir nakvot galima, čia ir su kemperiais, ir su palapinėm, yra tualetai, vanduo, bet mes lėksim toliau. Žinom, kur važiuojam, bet kelias yra gražus. Kelias yra gražus, mes važiuojam Islandijoje. Kur nežinom važiuojam, į kur, bet kur važiuojam, tai žinom. Sakėm, pataupysim 20 eurų, tai dviems tai bus 40. Ir mes nueisim. Va, čia kas taupo pinigus, eina pėsti 4 kilometrus. Kas netaupo, tai tie važiuoja su autobusu. Va, ir ten toli, toli tas lėktuvas. Šiandien keliaujam ten, kur visi keliauja, tai ir objektai. Tokie, kuriuos visi mato. Tai vienas iš tokių yra lėktuvo griuvėsiai, ne griuvėsiai, čia griuvenos. Nepabuvojus prie šitų griuvenų, tai galima neužskaityti, kad buvo Islandijoje. Lėktuvo likučiai. O mūsų automobilis ten toli, toli, dabar jau už horizonto. Ėjom valandą laiko iki čia. Atgal pavėjui, tai gal greičiau pareisim. Biški
biškį nusižengėm šiandienos principai, mums važiuoti tik tai tais keliais. Labą dieną. Gražu. Vat ir atvažiavom tais keliais, kur visi važinėja. Bet čia mūsų laukia žabangos, daug biškį atbulas. Ir toliau nuvažiuoti nebegalim. Ir bandom pravažiuoti. Gal tiek to. Tik tvarkingai taip visi. Ja. Nu, užtverta tai užtverta, ką darysi? Nu va, koks čia vaizdelis atsiveria. Turėjome pagal mūsų planus vat per šitą kalną persikelt ir išvažiuoti į pležą. Deja, nepavyko. Maudynėms tas o... Viskas čia gerai. Nu, nepavyko per ten, tai ko gero privažiuosim per čia. Tai vis tik pavyko atvažiuoti mums į tą laukinį pležą. Juodų smėlių. Ir štai ką mes čia turim. O, vienok čia gražu. Dar gabaliukas kelionė šiandien nukrypstant iš maršruto. Principe nelabai žinom, kur čia važiuojam. Ne, ta vieta, kur buvau, ar ne? Ne, čia ne ta vieta, čia yra vikingų uola, o tu kalbėjai apie vikingų parką. Nu, bet tuoj pažiūrėsim. Parkingas pirmos 5 minutės nemokamos. Tai pavyzdžiui, geležėlę, tai jo, tai paskatina mus aplankyti šitą vietą. Taip, atvažiavom, kelias toliau užtvertas, offroadais važinėti negalima. Ola tai ola. Matėme tų olų. Važiuojam toliau. Šiaip gražu, niekas nesiginčia. Tiesiog atvirai pasakęs, be keiksmažodžių, sunku apibūdint. Kaip tai atrodo ir jokia kamera, man atrodo, neperteikia. Juodos uolos, horizonte balti ledynai. Bet mūsų šiandien dar laukia tolimas kelias. Dar 300 km. O jau 4 valandas. Nu ir kaip tu gali žodžiais nupasakoti?